Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai, o kalbuosi šiandieną su Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų partijos pirmininku Gabrieliumi Landsbergiu. Labą vakarą. Labas vakaras. Pone Landsbergi, jūs esate, anot Ramūno Karbauskio, išlyga. Žinot tai, ar ne? Ne, gal ne iki galo. Negirdėjot. Kalba apie tai, kad žadama, kaip žinia, atsisakyti valdžios, tai yra nutraukti valdančiosios koalicijos sutartį, pasitraukti į opoziciją. Tokiu atveju, kaip jis teigia, koalicija būrė konservatoriai su išlyga, kad į premjerus pretenduoja Gabrielius Landsbergis. Na, turbūt reikia, jokingai šiek tiek skamba, aš suprantu, čia atskirdu dalykus. Pirmas dalykas, man vis dar atrodo, kad šita situacija yra kuriama vieno žmogaus, Ramūno Karbauskio, ir ją palaikančių Seime žmonių tikrai nėra tiek daug, kiek jisai mano. Tiek Sauliaus Skvernelio žodžiai skiriasi, jisai kalba apie tai, kad galbūt jis trauktųsi iš premjero, bet nebūtinai valdančioji dauguma keistųsi. Tiek Viktoras Pranckietis labai aiškiai pasakė, kad jisai nemato galimybių ir poreikio iš viską nors keisti, tiek ir atskiri Seimo nariai iš valdančiosios daugumos, na, tikrai kitą nuomonę turi. Taip kad dar iki galo nėra aišku, ar čia tai bus. Dabar jeigu vis dėlto Ramūnas Karbauskas įtikintų savo frakciją ir laimėtų tą pasitikėjimo mandatą, kas iš tikrųjų dabar ir yra, ar frakcija jo pasitiki juo ir jo lyderystę ir pasitrauktų iš valdžios, tuomet ne jam nurodinėti, kas bus nauja valdžia. Ne jisai suteikė mandatą, o rinkėjai. Deja, rinkėjai 16 metais suteikė mandatą jam. Tėvynės sąjungai suteikė mandatą būti opozicijai. Tai toks jis yra. Dabar, jeigu mes bandytume ieškoti būdų, kaip išvesti Lietuvą iš politinės krizės, kurioje mes gali būti, kad atsidursime, tai tada Seime atsiras žmonių, nebejoju, kurie ieškos ir aš tikiu ras būdų, kaip tą situaciją stabilizuoti. Bet ar jūs svarstytume tokį variantą, nes dar vienas dalykas, jūs su pavardė mini ir vienas iš kandidatų į prezidentus, Gitanas Nausėda, jis rinkiminę naktį dar kalbėjo apie tai, kad turėtų ką pasiūlyti, tarkim, premjerui, jeigu, sakykim, šitas premjeras atsistatydintų, jūs minėjo 4-5 variantus, ar tų 4-5 variantų esate jūs? Na, tai Gitanas Nausėda gal irgi nėra gal iki galo susipažinęs su Seimo darbu ir kaip čia veikia. Pirmiausia, tai efektyvi dauguma turi atsirasti ir jos siūlomas vadovas tos daugumos arba kandidatas yra teikiamas prezidentui. Netvirkščiai. Prezidentas gali matyti, ką nori. 4-5. Jeigu nėra daugumos, tai yra nepatvirtinama pareigybė ir valstybė vis yra dar toje pačioje krizėje. Tai reiškia, kad iniciatyva yra šiuo atveju Seime. Man atrodo, kad Ingrida Šimonytė šitą jaučia šiek tiek gal geriau. Matyti tas laikas Seime ar vyriausybėje anksčiau leidžia tą pulsą jau paprasčiausiai. Kas iš ko ta vyriausybė susidarytų, ta prasme, kas ją remtųsi, kokie būtų balsai čia. Dėl to mes ir svarsim tokių keltą variantų. Gal netgi ir jūsų laidoje esame jau šiek tiek apie tai kalbėję. Apie tai, kad galbūt Sauliaus Skvernelio arba kažkurio tai iš esamų ministrų mažumos vyriausybė, jeigu Ramūnas Karbauskas įtraukia kategoriškai. Arba tai technokratinė vyriausybė, kurią sudarytų visiškai su politika, galbūt šiuo metu nesusiję asmenys, diplomatai, nesvarbu. Tiesiog tokia krizė įsuvalyti. O galbūt latviškų variantų tokia visų frakcijų vyriausybė, neišskiriant nei vienos, tų pačių valstiečių frakcijos, kuri galėtų deleguoti po keltą ministrų vyriausybę. Po porą ministrų toks variantas. Taip. Neproporciškai, pagal dydį, bet tiesiog visiems po du. Tai reiškia ir mažiausia frakcija du, ir didžiausia frakcija ir lygiai taip pat du. Premjeras, technokratas. Tai reiškia, tada yra sutelkta atsakomybė. Ir mes žinom, tai iš tikrųjų, kad tokia vyriausybė būtų pajėgi suvaldyti krizę, taip sakant. Patvirtinti biudžetą, kad tai nebūtų vienos dvyliktosios biudžetas kitiem metam. Galbūt dar kelis būtiniausius darbus atlikti iki ateinančių, mano supratimu, neišvengiamų išankstinių rinkimų. Neišvengiamų išankstinių, su manimu. Aš manau, kad taip. Jeigu vis dėlto Ramūnas Karbauskis traukiasi, ko aš dar vis stipriai bijoju, noriu pridurti, manau, kad išankstiniai rinkimai yra neišvengiami. Ir bet kur atveju ta vyriausybė, kokia jinai bebūtų, jinai būtų tik tai tam, kad palaikytų tvarką. Egzistavimo elementariai, bet jūsų manimu išankstiniai rinkimai labiausiai tikėtinas variantas, nes tai yra pakankamai sudėtinga procedūra ir Seime reikėtų, jeigu aš neklystu 85, Seimo nariai turėtų pritarti. Aš manau, kad viena iš sąlygų sudaryti kokią nors labai plačią vyriausybę turėtų būti iš karto sutarimas dėl išankstinių rinkimų. Tiesiog tada, kad sutarėm, kad einame į krizinę vyriausybę dėl to, kad sulauktume rinkimų. Dėl to, kad kitaip nėra paaiškinimo, ta pasim, vertybiškai yra
per daug, ne, na, sunkiai suderinamos frakcijos, ar ne? Įsivaizduokit, Tėvynės sąjunga, socdarbiečiai, liberalai, socdemai, na, mažai kas sieja, sakykime, ar ne, tos žmonės, kai kur netgi asmeniškumai yra įdėli, kaip, na, subirėjusių socdemų, tos dvi skirtingos grupės, bet man rodos, kad vienetų tiesiog, na, valstybė reikalinga tvarka. Ir jos reikia iki šanksinių rinkimų. Ir viskas. Tiesiog sutariam taip, kad mes dabar nesidairiam atgal, stabilizuojam padėtį, sulaukiam rinkimų ir tada jau žiūrim, koks vaizdas jame dėliojasi. O jūs čia kalbat ne dėl to, kad iš esmės, na, konservatoriam tai šanksiniai rinkimai būtų visai neblogai? Tiesą sakant, mes esame pasiruošę tiek laukti rinkimų normaliąją tvarką, ar ne, kurie bus jau kitais metais, ne taip daug laiko laukti. Kita vertus, irgi jeigu būtų šanksiniai, taip pat irgi manom, kad tai yra, na, tinkamas variantas. Būtent taip, krizai sustabilizuoti ar dar kažkiem dalykui. Yra dar vienas nedidelis argumentas, man nuomonės svarbus, vertas paminėjimo, tai yra biudžeto formavimas. Šiandien nauja Seimas, nauja vyriausybė paveldi praėjusios vyriausybės biudžetą. Dėl to, kad jau spalio mėnesį rinkimai reiškia, kad biudžetas yra atnešamas į Seimą sudarytas. Jeigu rinkimai vyktų pavasarį, taip kaip tiesą sakant buvo planuota 92 metais dar, rašant konstituciją, tokiu būdu biudžeto formavimo procesas vyktų naujam Seimui. Tai Seimas susitvarkytų savo biudžetą, taip jis nori. Reiškia, programuose gyvenimas galėtų prasidėti nedelsiant iš karto. Tai tokie argumentai, objektyvus, man atrodo, jie galėtų būti Seime išgirsti. Bet čia jau toks labai kraštutinis variantas, tie išankstiniai rinkimai. Yra ir visokiausių ir kitų scenarijų, ir vėlgi, jeigu grįžtume prie to lyderystės klausimo, tai iš esmės, na, jūs galėtumėte imtis iniciatyvos, turiuomenį Tėvynės sąjungą, jeigu taip nutiktų, jeigu griūtų šita valdančioji dauguma. Ir netgi, aš manau, privalėtumėte imtis iniciatyvos, nes būdami opozicijoje, juk ne vienas iki deklaravote, kad jeigu reikėtų, tai būtų kam, sakykim. Turbūt tai, ką aš sakau, ir reiškia tai, kad Tėvynės sąjunga nebėga nuo atsakomybės. Mes gal svarstam apie paramą mažumos vyriausybę, ar ne, įvairiausius scenarius, na, bent tris esame tokius padiskutavę šiek tiek ir su visuomenė jau na, pažiūrėjo, kokios reakcijos būtų ir kokios galimybės ir Seime lygiai taip pat. Bet telkti daugumą, tu turi turėti kitokio dydžio palaikymą Seime ir kitokio dydžio frakciją. Taip veikia mūsų rinkimų sistema. Mes turime 303 balsus. Tai yra ne taip mažai, bet vis dėlto neleidžia tikėtis tvarios daugumos Seime, sakykime, su Tėvynės sąjungos, kokia nors labai aiškiai suprantama lyderystė. Bet jeigu krizinė situacija. Tai tada yra tas latiniškas toks terminas. Vienodas tarp vienodų. Tada jau yra lygiom teisėm visi ateina. Tada jau nebesiskirstom ten šiek tiek didesnis, šiek tiek mažesnis. Tas, kas šiek tiek didesnis, tai tada jau pirmesnis. Ne. Na taip. Primus inter pares, va, ta formuluotė tiksliai vadinasi, reiškia, kad ir pirmas, bet tarp lygių. Tai reiškia, kad tada jau visų atsakomybė, tai yra Seimo atsakomybė išspręsti krizę, į kurią Ramūnas Karbauskas visus įstūmė. Aš manau, kad jisai nori žaisti žaidimą, tai permesti kamuolį, neva išspręskite, nu tai toks neteisingas, ne jo mandatas. Rinkėjai suteikia mandatą. Šiandien jie suteikia 303 mandatus, ta prasme, Tėvynės sąjungai. Gal kaip po kitų rinkimų bus kitaip. Pažiūrėsim laikas parodė, bet ne Ramūnas Karbauskas. Gerai, mes trumpą pertraukėlę turime padaryti, o pat grįšim ir pratęsim pokalbį. Gabrielius Landsbergis, šiandieną laidos svečias. O jūsų manim, jūs visą laiką, kai kalbate, tai kalbate apie tą Ramūno Karbauskio atsakomybę, ar ne, šiuo atveju. O Saulius Skvernelis? Na, aš manau, kad... Pareiškimų irgi, kad išeisiu ir nedirbsiu. Aš tik galiu savo asmeninį vertinimą pasakyti. Aš nežinau jų vidinės virtuvės. Man susidarė įspūdis, kad Saulius Skvernelis buvo pastatytas, sakyti, prieš faktą. Tai reiškia, Ramūnas Karbauskas prišnekėjo ir Saulius Skvernelį beliko reaguoti. Ir jisai yra, na, vis tiek tas taip jau pripažintai Seime bent jau, na, žodžio žmogus. Tai reiškia, kad jau pasakiau, nebeatsitrauks nuo savo formuluotės. Ir jisai tapo Ramūno Karbauskas žodžių įkaitu. Aš atsitrauksiu, mes atsitrauksim, viskas atsitraukim baigta. Nepriklausomai nuo to, kad turbūt žmogus nei planavo, nei žadėjo kur nors trauktis. Mano supratimu, jis yra vertimas kur kas geriau kaip premjeras, negu kaip galimas prezidentas, turbūt tai ir jo rinkiminiai rezultatai parodė.
ir galėjo likti pusantrų metų. Taip, opozicija nepatenkta galbūt ten vienais priimtais sprendimais, nesutampa programos, toks mūsų yra ir demokratinis vaidmuo šitoje valstybėje, bet tai nereiškia, kad rinkėjai taip mano. Ir aš taip suprantu iš jūsų, kad jūs, na, kaip pasakyti, kaip ir palaikote šitą premjerą, ta prasme, kad jisai tikrai gali toliau eiti pareigas. Jis testi gali. Dabar man yra sunku pasakyti, ar jisai, na, ar nėra per toli nueita, iš tikrųjų, kad dar būtų galimybė atsitraukti. Galbūt yra irgi tam tikri, kokie mūsų signalai pasiekia, kad vienas ar kitas frakcijos narys, sakykime, iš valstiečių svarsto trauktis. Gal tai reiškia kažką tai? Gal tai reiškia kokios nors, nežinau, atskilimą, suskilimą? Taip pat ir viešosios erdvės stebėtojai tą patys irgi pabrėžė, šiandien teko skaityti, kad na, yra tokios emocijos ore tvyrančios, likti gali čia kažkas skilti. Gal tai suteiktų jiem progą atsitraukti ir pradėti lyg ir iš naujo, turint galvoje, kad na, tos pusantrų metų dar kažkaip tai pabaigti irgi garbingai. Galbūt nebe. Na ir tada vėlgi aš taip pakartoju, kad tada jau mes esame toje krizėje, bet tik tai tas krizės degimo taškas, nuo kada jinai prasidėti yra Ramūno Karbauskio pareiškimai. O Ramūnas Karbauskis jūsų manimu neturi jokių šansų čia kaip nors sužaisti ir atsitraukti nuo savo pareiškimų? Na, jis yra tą padaręs ir anksčiau ir aš manau, kad jisai ras būdą kaip atsitraukti, ar ne? Arba tai padarys už jo frakciją. Mano žiniomis šiandien vakarėje yra frakcijos posėdis valstiečių, bus balsuojama dėl to, ar palaikyti Ramūno Karbauskio poziciją, atsitraukti ar ne. Tai de facto yra tikrinama Ramūno Karbauskio lyderystė. Balsuos už jį, ar jo pasitiki ar ne. Jeigu jo pasitiki, jisai privalo trauktis. Jeigu nepasitiki, juo tada jie lieka valdančioje daugumoje, bet Ramūnas Karbauskis kaip ir nebe lyderis tada jau. Nes reikia pripažinti, tai yra stiprus politinis žingsnis. Taip. Toksai Gintautas Paluckas yra anksčiau tokį padaręs. Ir mes matom, kas nutiko su partija, socialdemokratų. Na, sudėtinga tai vienareikšmiškai vertinti, vienu tokia švituoklės principas. Lyg tai jis stabilizavo padėtį. Kad daug kas pranašavo ten visišką... Na... Ne, aš turiu menį skilimą, ne tai, kad, sakykime, jie pasirodė rinkimuose, taip, bet įvyko skilimą šitoj partijoj dalis. Bet jisai atsilaikė. Jisai atsilaikė, tai reiškia, vis tiek tai yra... Na, aš turbūt galiu vertinti, irgi būdamas tokioj pozicijoje vadovaujančioj. Aš kad tai yra vadovo poelgis. Vadovas pasako, aš manau, kad mes privalome eiti ir argumentai yra štai šie. Ir na, jisai tikino savo žmonės eiti paskui jį. O nemanot, kad čia Sauliaus Skvernelio kelias galėtų būti toks? Aš manau, kad jisai turi progą dabar pasakyti, kad vis dėlto kieno pusėje jisai stovi. Ar tokio na, politikavimo politikos, ką Ramūnas Karbauskis daro, ar vis dėlto valstybės pusėje. Ir sakykime, ir Europos parlamentas, pavyzdžiui, irgi dabar ką reiškime, aš taip šiek tiek esam praleidę prokis, Europos parlamento rinkimai ir Europai pradės naują etapą. Naujas finansinis laikotarpis, nauja Europos komisija, vadovų taryba, gausybė kitų dalykų. Lietuva turės tam būti irgi taip pat matoma ir vyriausybė taip pat. Ir jeigu mes jau turėsime laikinai premjerą, mažumos premjerą, techninį premjerą ar kažkokį tokį, tai bus silpnesnė pozicija, sakykime, negu jinai galėtų išlikti dabar. Jums gal per šitas visas dienas yra pavykę pabendrauti su Ramūnu Karbauskiu? Ne, aš suprantu, kad labai, labai mažai kam pavyksta pabendrauti su Ramūnu Karbauskiu. Ir žiniasklaidos, kai kurie žmonės, su kuriais čia taip mes šnekučiuojamės, irgi skundžiasi, kad ragelis nekeliamas ir politikai lygiai taip pat sako, kad na, yra visiškai atsitvėręs. Gal jaučia, kad lemtingas metas artėja jam pačiam. Nes jūs taip per rinkimus liktai sakėte, kad reikia dabar nurimti ir tada jau galbūt bus galima šnekėtis. Bet ar pavyzdžiui, nežinau, nemanytumėt, kad gal ir vertėtų, tarkim, ir jums partijos lyderiui su kitu partijos lyderiui tiesiog pasišnekėti, nes visi čia kalba apie tai, kad ir su Sauliumi Skverneliu galbūt reikėtų kalbėtis ir jį įtikinėti kitaip. Taip, aš noriu pasakyti, kad aš... Paskutinės turbūt dvi savaitės, na, ko gero, kada aš jau Ramūnas Karbauskis pasisakė, bendrauju su visomis frakcijomis, visų frakcijų atstovais, su labai daugeliu Seimo narių. Ir mano durys yra tikrai atviros visiems pokalbėm, dėl to, kad na, man nėra neramu, kas bus. Aš manau, kad Lietuvoje daugam dabar yra irgi kyla klausimas, tai kas čia mūsų laukia. Ar mes visi esam vieno žmogaus įkaitai dabar. Tai aš suprantu, kad na, ir jūsų klausimai suponuoja, kad dalis atsakomybės yra mano pusė, tiek, kiek aš jos galiu panešti, turėdamas 303 balsų Seime. Bet vienareikšmiškai už valstybę yra svarbu.
pakovoti ir kad mes galėtume turėti stabilią, aišką situaciją ir nuraminti Lietuvos žmonės. Tai jeigu Ramūnas Karbauskis norės šnekėtis, aš su juo šnekėsiu taip pat. Bet pats iniciatyvos neketinate rodyti. Nu, matom be sienas didžiulės pastatytas. Neprieinat niekaip, nepramušat. Sunku prieinti. Gerai, jūsų frakcija yra atėję iš valstiečių frakcijos keletą žmonių ir vėlgi yra tokių kalbų, kad vyksta viliojimas, kad konservatoriai šitos frakcijos žmonės, kurie galbūt šiek tiek abejoja savo lyderių, norėtų matyti savo gretose. Aš gal priešingai pasakyčiau, daugiau nėra viliojimo. Dėl to, kad mes suprantam, kad situacija yra ir taip nestabili. Ir mes visuotume kortų namelį ir traukti vieną ar kitą kažkokią tai kortą, kur supranti, kad gali viskas sugriūti, tikrai nėra tokio tikslo. Bet aš negaliu paneigti, kad yra nemažai pokalbių. Žmonės mūsų klausia. Iš valstiečių frakcijos. Taip, ką jiem toliau daryti. Kai kurie nuogąstavo dėl savo vienmandačių. Žinodami, kad na, galbūt jeigu čia ar iš ankstiniai rinkimai, ar mums Karbauskas galbūt jos gazdina iš ankstiniais rinkimais, kad jų politinė karjera gali tiesiog paimti ir baigti šį rudenį, jeigu tokie rinkimai įvyktų. Jie klausia, ar... Ir čia yra jo koziris iš esmės. Turbūt. Taip, visai jie to laiko. Žmonės tą klausia, ar mes galėtume jos paremti, galbūt jeigu jie nestotų į partiją, galbūt mes nekeltume savo kandidatą. Tai tokių užklausimų yra dabar tikrai daug. Jeigu žmonės apsisprendžia, paprašo, norėtų jungtis prie mūsų frakcijos, tai jau esame rodę, mes tikrai esame atviri. Ir nederinam, nešlifuojam žmonių ir pažiūrų, ir balsavimų. Išlaikom, leidžiam žmonėms išlaikyti didelę ir plačią autonomiją. Bet yra tam tikra užuovė demokratinė, sakykime, kurioje žmonės galbūt jaučiasi šiek tiek ir saugesni. Ir na, mažiau tokiam, na, ne intrigų katelė, o tiesiog tokiai bendruomeniai, kuri čia mato savo politinę ateitį ir politinę viziją. Jūsų kandidatai, Ingridai Šimonytė, jeigu, sakykime, susiklostytų gerai rinkimai ar ne, ir jį laimėtų, tai būtent jai ir reikėtų priminėti tos tokius pakankamai sudėtingus sprendimus, ar ne, dėl to paties premjero ir apskritai turbūt gal netgi gali tekti tapti lyderių ar tarpininkų sprendžiant šitas visas krizinės problemas. Ingrida Šimonytė yra šiek tiek išsakiusi tą savo poziciją, kaip jinai įsivaizduotų. Bet, vat, nežinau, kaip partija, jūs keltumėt kažkokius konkrečius, nežinau, reikalavimus, lūkesčius kažkokius taip? Aš manau, kad čia yra labai svarbus aspektas. Manau, kad būtent čia yra atsiskleidžia ne, tas kandidatų skirtumas pagrindinis, kad Ingrida Šimonytė yra iš politinės erdvės. Ir to negalima ir nereikia menkinti. Žmonės, kurie sako, bet svarbiausia, kad būtų ne politikas. Na, tada nėra išmanimo, nėra aišku, ką daryti, kokie yra galimi dėsniai, kokie galimi yra sprendimai, kuriuos reikia gali tekti priimti. Ir man atrodo, kad tai, ką ponia Šimonytė pasakė, ir apie tą patį Saulių Skvernelį, tai atliepia daugelio Seimo narių, net ne mūsų frakcijos, bet kitų frakcijų žmonių lūkesčius tos pačius. Tai tie, kurie nori dabar stabilumo, jie norėtų išgirsti, kad būsimas prezidentas gali pasakyti, žiūrėkit, ar mažmos vyriausybė, ar kaip, bet šis premjeras gali tęs darbus. Nes jisai turi aiškiausią palaikymą šiandien Seime. Taip yra logiška, dėl to, kad tai visų pirma sako konstitucija. Prezidento vaidmuo čia yra tada stabilizuojantis, nuraminantis ir būtent sprendžiantis problemą. Tai yra politinė lyderystė, kurią aš suprantu, kad būtent kainai politinė, pilietinė, bet ir politinė lyderystė. Kurios kartais taip pat kai kurie kiti kandidatai na, ir pasako, taip, o čia subręsiu, aš ne politikas. O kaip tada tu darysi, koks tavo ryšys su Seimu, kaip tu žiūri į Seimo frakcijas. Pabrėžiantys, kad ne, svarbiausia, tai reiškia, kad nebūtų ten jokių sąsajų su partijomis, gal kaip tik kartais. Bet jūsų manimo, Ingrida Šimonytė galėtų dirbti su Sauliumi Skverneliu? Aš manau taip. Galėtų. Aš manau taip. Jinai jau dabar įrodė, kad jinai jau seniai nebėra. Čia vien Tėvynės sąjungos ar Tėvynės sąjungos kandidatė. Akivaizdu, kad paramonai sutelkė na, ne dvigubai dėsią, bet beveik dvigubai dėsią, negu Tėvynės sąjungos savo geriausiais laikais sutelkė. Tai akivaizdu, kad jie rėmė įvairius jau labai platų spektrą žmonių. Mhm. Na, tai akivaizdu, kad tas pats atsikartojo ir Seime. Žmonės jie žiūri, mato lyderį, kuris gali sutelkti. Ir būtent ne vienos patys, čia ir svarbiausias dalykas. Saulius Skvernelis, Ingrida Šimonytė, dirbtų jūsų manimu? Čia reikėtų klausti Sauliaus Skvernelio. Aš tikiuosi, kad taip. Gerai, ačiū Jums už pokalbį, dėkoju. Ačiū, ačiū žiūrėjusiems, iki rytojus.